Aš esu Dainius, esu statybos ir būsto politikos grupės vadovas aplinkos ministerijoje. Aš ieškau naujų savo komandos narių, kurie galėtų darbuotis statybos normavimo srityje. Jeigu tu esi architektas, statybos inžinierius, teisininkas, turintis žinių statybos reguliavimo srityje ar norintis jų gauti, kviečiu tave prisijungti. Kviečiu kartu kurti pokytį statybos sektoriuje, kuriant naują statybų kodeksą, keičiant šią sritį reguliuojančius teisės aktus. Tu matysi visą sektorių, turėsi galimybę susipažinti su jo atstovais ir kartu diskutuodamas jį keisti. Dirbti valstybės tarnyboje mane skatina noras padėti savo šaliai. Jeigu tu galvoji taip pat, susisieks su manimi.